Pamokos tema – Juozas Tumas Vaižgantas, dėdės ir dėdienės, žmogaus samprata. Juozas Tumas Vaižgantas – idealaus tautinio charakterio kūrėjas. Gimė Maleišiuose Anykščių rajone, darnioje gausioje šeimoje. Jis visada didžiavosi savo šeimą, turbūt dėl šios priežasties autorius savo kūrinių veikėjams prototipų toli neieškojo. Jo šeimos ir giminės žmonės įvairūs ir labai įdomus. Grįžkime prie kelių.